Bendruomenė bent pastaruosius keletą metų pamilo, gerbė, vertino ir juo didžiavosi. Aš kviečiu į sceną Lietuvos Respublikos kultūros ministrą daktarą Arūną Gelūną. Ekscelencijos ambasadoriai, garbėjai svečiai, nuostabioji Liv Ullmann, visi kino bendruomenės nariai. Iš tikrųjų, viskas turi savo pradžią ir pabaigą. Ir kartais labai gerų dalykų, labai ilgai laukiam ir jie ateina, deja ir praeina. Aš noriu pasidžiaugti, kad žmonės ima atostogas skanoramos metu ir kad skanorama, atrodo, jinai veikia ir Turkijos kurortus, ir Egipto kurortus. Ir žmonės renkasi lapkričio melancholiją išsklaidyti ne egzotiškais patiekalais ir šilumą, o būtent šitoje salėje su labai labai geru kinu. Ir aš galiausiai noriu padėkoti Gražinai Erlickaitei, daktarei Gražinai Erlickaitei už nenuilstamą entuziazmą, idealizmą, už tai, kad jinai, aš nežinau, su kuo palyginti, su konjaku, kad kiekvienais metais skanorama kaip konjakas, jinai tose statinėse jinai įgyja tokių poskonių, tokių atspalvių, tokių niuansų, kad kiekvienais metais ragauji ir negali atsigerėti. Ir tiek iš paskalų, tiek iš savo kuklių žinių apie kiną žinau, kad šiemetinis festivalis buvo tiesiog, kaip jaunimas sako, tobulas. Ir aš jūs sveikinu su tuo. Ačiū labai. Aš manau, būtų neteisinga ir tai būtų tokia per daug didelės garbės, jeigu aš pasakyčiau, kad aš čia visą idėją suvaldžiau nuo pat pirmos dienos ir atsisakyčiau tokį suvokimą kaip likimas. Tai kodėl toks filmas? Nes toks buvo likimas mano. O jeigu truputį kalbėti apie tai, kas man darėsi tuo metu, kai atsirado idėja, kaip atsirado, tai buvo maždaug toks momentas, kai aš studijavau magistratūrą ir reikėjo filmą, bet aš labai norėjau tam tikrą tokią egzistencinę formą. Iš pradžių aš norėjau daryti filmą apie savo senelį. Bet aš jį nesugebėjau, nes per daug asmeniška tema buvo ir be to aš neturėjau tiek medžiagos, kiek aš norėjau. Ir kai atsirado va šitas žmogus, nors šitas mano herojus šito filmo absoliučiai nepanašus į mano senelį, bet tam tikra egzistencinė prasme, kai žmogus gali mesti iššūkį laikui, senatvei, tai jie buvo panašus su mano seneliu. Tai aš manau, jis atsirado neatsitiktinai. Tai vat, jeigu nedetalizuojant į visai faktus, tai procesas toks. Aš manau, kad vis tiek nebūtų Antonovas, būtų kitas, bet vis tiek tema būtų ta pati. Apie tam tikrą žmogaus iššūkį laikui, manau. Volga važiuoja. Va, vežat. Dabar čia viską privažiavom,
palenkam, palėjau į pakelą, pakelą, kad aš galėčiau išlipti, o taip, aš išlipu. Mane paėmė ir kelią iš mašinas, kelią pastato, viršininkas, mašina čia stovi, viršininkas pradėjo klausinėti, kur yra paslėpta aukštė. Aš sakiau, kas turi paslėpta aukštė, miškė, klausk, kur yra paslėptas aukštas. Dabar pasiruošęs irgi, pasako man, nenagink, bėg, bušausiu. Nenagink, bėg, bušausiu. Į galą viršininkas paima mane už vienos rankas, kitą kgb už kitos, o aš juos vedu po mišką. Žai mes einam. Dabar aš galvoju, į gilumą mišką aš išeinu. Aha, čia priejau. Jie klausia, a čia? A čia? Nu, Danė, čia vas aš užmiršau, dainam į kitą vietą, kitą. Va čia, ne dar va čia, dabar aš buvau su tokiais tuflės, tai čia. Ir va, tu prieki pasižiūrėk, ir aš duodu antankis, tu stovėk, į kelią va čia įpertraukiu, tu rankom taip. Neleisk man praeit, o aš duodu tau, tu krenti ant žemės, ir aš pradedu bėgti, jūs šaudote mane, šaudykit, nepataikot, aš jūs bėgu. Labai peikė mano personažą dėl jo ankstesnės karjeros žiniasklaidoje, nes mano herojus turi labai gerą karjerą žiniasklaidoje, kur žiniasklaida pati sukūrė jam. Tai vat, dėl šito jis netgi atvirkščiai, kol žmonės nepamato, tol ne, kažkaip teigiamai nešneka apie šitą filmą. Pati esu kritiška labai savo filmų ir žinau, kad kiek aš norėjau pasakyti ir koks yra rezultatas. Kaip mūsų Šablevičius sakė, jeigu 10% liks nuo pačios idėjos filme, tai jau čia yra didžiulis laimėjimas. Tai žinoma, visą laiką nori daugiau, ypač dokumentiniam kine, kai labai sunku kurti ir daug keičiasi, tu turi susiorientuoti gan greitai ir visą laiką eini kaip į tokią nežinę. Žinoma, visi vaikai įdomus, bet būtent ta mergaitė padarė man tokį įspūdį didelį, kad aš pagalvojau, aš turiu apie ją filmą padaryti. Ir norėjau labai paliesti tokį vaikišką pasaulį, man iš karto kilo daug minčių, asociacijų. Būtent tas veidas jos išprovokavo vizijas tokias, nu, kaip dažnai būna menininkui. Gal tu ne iš karto gali savo atsakyti klausimą, apie ką bus filmas, kokia ten tema, kokia idėja, bet labai, nu, man asmeniškai svarbu, kad būtų emocinis ryšys arba tokia būklė ar būsena, tarsi tau atsiveria erdvė ir tu gali matyti daug vaizdų įvairių. Слушай, ну ты еще не дома? Не было моей в этой мартышке у тебя?
Блямочки, слушай, испарилась. Мамке звоню, нету. Я сама на даче, короче. Я сейчас номер свой нарисую. Да вот. Где твой телефон? Я вот тут лежит где-то. Вот тут. Мальчик, спросите. Какой? Так что я сделаю? Я уже всех обзвонила, нигде ее нету. Слышишь? Ясно. Ну все, давай тогда. Jukai buvo paruoštas projektas, kai mes laukėm finansavimo, laikas tą mergaitį pasikeitė. Tai irgi natūralu jau to vaikiškumo. Negaliu pasakyti, kad jį išaugo labai, bet žinokit, jau pradingo tas, kas buvo ir kas būtent tas, kas padarė man tą didelį įspūdį. Nu, aš jau taip galvoju, nežinau, kaip Nežinau, kokį žodį čia panaudoti. Buvau ir nusivylusi, ir nusiminusi, ir buvo ir baisu, ir didžiulis stresas. Ir žiūriu, virtuviai pas tą pačią Inką sėdi tokia įdomi mergaitė. Sakau, kas čia per vaikas? Sako, Lyza, kaip aš buvau pamiršusi, man sako Inka. Čia gi Nataškos. Turi ten jį daug vaikų, ir vat Lyza ir yra jos vaikas. Iš tikrųjų, man labai patiko Lyza. Ir aš galvojau, kad galbūt taip ir turėjo atsitikti, kad viena mergaitė išprovokavo idėją, o kitą padėjo įgyvendinti. Ir man atrodo, kad tikrai būtent apie Lizą ir turėjo būti šitas filmas. Slaba, slyšiš? Lizą, aš esu stanu, ty ležiš. Я говорю, считай до трех. Раз. Время пошло. Два. Thank you.